Sveiki! Mūsų laidos herojus vaikystėje svajojo tapti tiesiog ledų pardavėjų. Tačiau dabar yra žinomas žurnalistas, sėkmingų TV projektų kūrėjas ir originalių romanų autorius. Kviečiame susipažinti su kupina pavyzdžių ir patarimų Andriaus Tapino sėkmės istorija. Šiuo metu daugelis Andrių Tapiną galėtume apibūdinti kaip žurnalistą, kultinių TV projektų kūrėją, laidų vedėją, originalių romanų autorių ir taip toliau. Tačiau nedaug kas žino, jog savo karjerą ši ryški asmenybė vaikystėje įsivaizdavo visiškai kitaip. Vaikystėje aš turėjau du karjeros kelius. Vienas buvo realistiškesnis, kitas buvo labiau fantastiškas, dėja neįgyvendinau nei vieną. Realistiškesnis karjeros kelias buvo ledų pardavėjas. Tai buvo man absoliučiai svajonių profesija, nes, nu, come on, tu gali valgyti ledų, kiek tu nori, aš taip įsivaizdavau. O kitas karjeros kelias buvo riteris džedajus, norėjau būti džedajum, kadangi pasižiūrėjau žvaigždžių karus, kai man buvo dar 9 metai. Tuo metu dar buvo labai gudus sovietmetis ir tėtis sugebėjo gauti man žvaigždžių karus ir galima įsivaizduoti, kaip nuneša stogą žvaigždžių karai, kai jį pamato 10-metis vaikinas, kuris geriausia, ką yra matęs viešnė iš ateities, tokį prisimenam legendinį serialą mūsų jaunystės vaikystės. Taip, bet šitas irgi dėja nepavyko, nes na, dėl objektyvių priežasčių. O jau nuo 7 klasės norėjau, jeigu rimtai, norėjau studijuoti ekonomiką, norėjau užsiimti verslų, norėjau būti kuo įmanoma toliau nuo savo tėvų profesijų. Čia turbūt yra normalaus paauglio reakcija, turint omeny, kad mano mama buvo mano auklėtoja, o grėsė dar tas faktas, jeigu būčiau stojęs į žurnalistiką, mano tėtis būtų buvęs, tuo metu jis buvo instituto direktorius. Tai aš jau norėjau kuo toliau nuo žurnalistikos, tik ne žurnalistika, tik ne rašymas. Stojau ekonomikas, užsiminėjau verslų, bet matyt prieš genus nepašukinėsi ir aš 20 metų jau beveik dirbu žiniasklaidai. Nors tam tikra prasme žiniasklaidos versle, tai viskas susidėlioja. Dar vaikystėje Andrius Tapinas aplinkybių buvo priverstas elgtis atsakingai, kadangi mokykloje būsimo žurnalisto mama tapo ne tik jo mokytoja, bet ir klasės auklėtoja. Tačiau žurnalistas teigia, jog jau mokykloje padaryti pasirinkimai gali turėti didžiulę įtaką ateičiai. Tad būtina savo veiklą planuoti jau mokykloje, ne tik pamokų metu, bet ir po jų. Aš manau, kad ypatingai daug ir gerokai daugiau negu galbūt netgi studijos universitete. Nes studijos universitete faktiškai turbūt jos jau, tu turi būti startavęs ir tu pasirinki savo kažkokį tai nuokrypį ir dar kažką. O bazę tau duoda mokykla. Plius ne tik mokykla kaip pamokinė veikla, bet labai svarbu, ką tu darai po pamokinėje veikloje. Ar tu sėdi prie kompiuterio 24 valandas per parą geimini, liaudiškai kalbant, ar tu, pavyzdžiui, dar nori šiek tiek investuoti į save. Tai yra truputėlį pasitobulinti savo anglų kalbos žinias, arba IT žinias, arba kitas žinias. Ir dabar jaunoji karta turi absoliučiai visas galimybes tai daryti. Na, prieimas prie kompiuterio neribotos informacijos šaltinius. Mesgi buvom tokie vis tiek gerokai vargšesni, mes turėjom, nu ką, mes turėjom knygas tik tai. Tai, bet aš manau, kad mokykla vat, būtent suteikia tą bazę. Kiek tu po to tos bazės išnaudosi, čia jau absoliučiai tavo reikalas. Yra tikrai, kurie neišnaudoja tos bazės. Ir kaip sakau, ir po to, vat, mes turim tą kontingentą žmonių, kurie sėdi, tas beje būdinga mažesniems Lietuvos miestams, dėja, kurie sėdi, skundžiasi ir sako, ai, man valstybė nieko nedavė, kaip čia viskas blogai ir kaip manęs niekas nemylė, kaip aš neturiu jokių perspektyvų. Aš visą laiką galvoju, na pasižiūrėkim tavo gyvenimo kelią, mielas draugė. Kągi tu darai 7 klasėje, ką tu darai 10 klasėje, ką tu darai 12 klasėje, aha. Ir tada manau, kad paaiškėjo labai, kad tas kelias buvo toks labai paprastas. Tiesa, nieko jis nedarė ir sėdėjo prie televizoriaus arba ten dar prie dar kažko. Jeigu tu į save neinvestuoji, tu nesitikėk, kad tau gyvenime tu kažką pasieksi. Didžiausia klaida, kurią galit padaryti tėvai, tai yra spaudimas savo vaikams, kad jie rinktųsi tai, ką nori tėvai. Ir mano vienas iš linijų, kurias aš kalbu bendraudamas su jaunimu, aš tiek dabar jau pažiavęs, turbūt artėjom link 200 mokyklų per pastarosius kelerius metus. Ir ypatingai, kai tenka pabendrauti neformaliai, mes sėdim geriam arbatą, su moksleiviais kalbamės ir jie sako, va, taip ir taip. Ir aš suprantu, kad yra tas didžiulis spaudimas ir dažnai galbūt moksleiviams trūksta drąsos pasakyti, ko jie iš tikrųjų nori. Kokias jie turi svajonės. Nes tėvai yra už jos suplanavę gyvenimą. Taip, kad nebūtų gėda prieš giminę. Taip, kad nebūtų gėda prieš aplinką. Taip, kad nebūtų, kad aplinka nepagalvotų kažko neteisingo. Nes kaip čia dabar, pavyzdžiui, gydytojų vaikas, sakykime, ir nebus gydytojas. O jis nenori būti gydytojas, nori būti dailininkas. Bet iš dailės gal sako, tu nepragyvensi, baig šitas nesąmonės. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai aš visą laiką savo skatinu, žiūrėkit, čia yra jūsų gyvenimas, čia yra jūsų sprendimai ir pasistengite savyje atrasti drąsos ir argumentų diskutuoti su tėvais ir pabandyti jiems paaiškinti, kad
su visa meile ir pagarba, vis dėlto tai yra tavo gyvenimas ir tavo klaidos. Ir tu jas darysi, ne tėvai. Ir tas, ir manau, kad, tas, manau, labai svarbu yra. Ypatingai 11-12 klasėje, kai tu iš tikrųjų esi dar pakankamai laisvas. Ir mes neišnaudojam dažnai tos laisvės. Po to atsiras ten šeima, atsiras vaikai, darbai, ten dar kažkas. Bet dabar tą laisvę turbūt reikia išnaudoti, protingai išnaudoti, su žvilgsniu į savo ateitį. Tik ką mokyklas baigusius jaunuolius dažnai kankina klausimas, ar toliau pasirinktas studijų kelias yra teisingas ir ką reikės daryti, jei taip iš tikrųjų nėra. Neįtikėtina, tačiau Andrius Tapinas taip pat baigė ne žurnalistiką. Be to ir studijas rekomenduoja rinktis ne Lietuvoje. Aš studijavau, baigiau tarptautinę ekonomiką. Mano diplomas sėkmingai pragulėjo 17 metų neliečiamas, man jo nereikėjo. Universitetas man turbūt davė daugiau ryšių, daugiau tokio bendro suvokimo, kas vyksta Lietuvoje, negu kažkokių konkrečių žinių. Ir tai nėra blogai. Bet man visą laiką trūko antros pakopos. Ir aš tą jaučiau, kad man trūksta antros pakopos magistro. Bet aš truputėlį buvau nusivylęs magistro studijom Lietuvoje. Ir aš ilgą laiką pasvajodavau, paplanuodavau, kad galbūt reikėtų pagalvoti apie studijas užsienyje. Bet vėlgi, darbai, karjera, knygos, šeima, kelionės ir ten visą laiką tu atrasdavai milijoną priežasčių, kodėl to nedaryti. Ir man prireikė kiek, dabar žiūrim, nuo 22, taip, 17 metų, kol aš kažkada pasižiūrėjau save veidrodį ir sakau, žiūrėk, bičiulį, tu arba dabar tą darai, arba vėliau tu tikrai to nepadarysi. Ir aš įstojau į Berlyno universitetą dabar ir aš vat, šiuo metu baiginėjau magistro specialybę, man liko apsiginti magistrinį darbą, bet jau kitoje sferoje šiek tiek tai yra politikos mokslo ir tarptautiniai santykiai. Bet tai vat, viena iš mano tokių turbūt buvo ambicijų, kuri neturi jokios praktinės naudos. Man nereikia to diplomo, bet man reikia tiesiog turbūt galbūt žinių, kurias tu gali gauti užsienio universitete. Aš visiems rekomenduoju mokytis užsienį. Visiems. Be išimčių aš rekomenduoju bent jau pabandyti stoti į gerą užsienio universitetą. Nebūtinai tai turi būti ten mega, Cambridge'as arba Oxford'as. Yra puikių universitetų Danijoje, Švedijoje, prie mūsų labai draugiškos, bičiuliškos šalys. Vokietijoje taip pat yra geri universitetai. Skirtumas dėja tarp mūsų aukštojo mokslo ir mokslo užsienyje yra milžiniškas. Aš tą matau savo kailiu. Aš matau, kokie dėstytojai dėstė man, aš žinau, kokia yra jų motivacija, kiek jie uždirba ir kaip jie draskosi per 5 skirtingus specialybės dėstydami ir negalėdami susikoncentruoti ties viena. Ir aš matau, kas dėsto man, pavyzdžiui, Berlyne. Kai tau dėsto žmogus, kuris per laisvą laiką nuo tavo kursinio darbo taisimo, jis yra amerikietis, patarinėja Obamos administraciją ir timų ir rytų klausimų, na, tu jau tik, kad yra šioks toks skirtumas tarp žmogaus, kuris 30 metų išdėstė, dar nuo sovietinių laikų dėstė Vilniaus universitete arba Vilniaus Gedimino technikos universitete. Ir kitas dalykas, kad mes turim tų universitetų be galo, be krašto. Ir dažnai vaikai sustoja į bet kokį universitetą, kad tik patenkintų savo tėvus ir po to jie nežino, ką daryti tam universitete, nes jis yra, na, tai yra blogai, tai yra tiesiog blogai. Tai aš visiems sakau, kad bent jau pabandyt, vėlgi, gerai pasiruošus, gerai savai vertinus, neįstosit, okei, žinosit, kad esat per silpni. Žinosit, kad jums reikia dar pasitemti, jeigu norit kažką pasiekti, truputėlį daugiau negu savo kieme. Visgi, nors Andrius Tapinas jaunystėje savotiškai priešinosi tėčio Laimono Tapino karjerai, žurnalistika, o gal tiksliau televizija, jaunuolis sužavėjo dar bebaigiant mokyklą. O ir tuometis jaunuolio herojus dabar yra tiesiog kolega. Jeigu taip žiūrėtų, kas mano yra tikrasis kūrybinis mokytojas ir tas, kuris mane netiesiogiai atvedė į žiniasklaidą, tai yra kieno, kuo aš norėjau būti, tai yra Arūnas Valinskas. Aš norėjau būti Arūnu Valinsku nuo 11 klasės, kai aš sudalyvau Valinsko žaidime taip ir ne, vyresnėje atsimena, tai yra legenda žaidimas. Ir aš supratau, kad aš laimėjau tą žaidimą, ar laimėjau baldų komplektą ir pasakiau tėvams, kad einu pasivaikščioti ir grįžau su baldų komplektu namo. Ir tada aš supratau, kad aš noriu dirbti televizijoje. Na, jeigu taip jau visai atvirai sakyti, aš noriu būti televizijos žvaigždė. Nu, tuo metu tai yra 11-tokos svajonės, reikia suvokti. Ačiū Dievui, jis labai greitai išsisklaidė tas žvaigždiškumas, jisai dingo, atėjo tas suvokimas, kad tai yra darbas ir yra pakankamai sunkus darbas. Ir nu, tai ir buvo mano, sakykime, tam tikra siekiamybė. Ir gal nuo antro, trečio kurso aš įsidarbinau televizijoje pradžiai, va, kaip kolegos dabar, kurie mus filmuoja, savo kameras yra pastatę ant trikojų. Tai aš, mano pirmas darbas buvo tokio trikojo nešiojimas paskui operatorius.
Na ir po to buvo visos įmanomos pozicijos, nuo redaktoriaus asistento iki kanalo programų direktoriaus ir žinoma, visų laidų vedėjo. Bet viskas, ko aš norėjau labiausiai, aš norėjau vis tiek būti Valinsku. Tai aš norėjau vesti intelektinį žaidimą. Ir ilgus metus man nesisekė, tiesiog aš daug bandžiau, siūlėm daug projektų, bet na, televizijoms būdavo galbūt nelabai įdomu, arba tuo metu buvo manoma, kad intelektinė produkcija yra neaktuali žiūrovui, kuris yra pamėgęs ten 24 valandas ar kitą TV pagalbą ar kitas negerų naujienų, sakykim, taip laidas. Ir tas faktas, kad vis dėlto pavyko, man dar kitą parodo, kad mes šitoje šalyje galim išnaudoti savo galimybės, jeigu esam pakankamai užsispyrę ir žiūrim pozityviai į ateitį. O tas faktas, kad aš dabar dirbu apskritai toj pačioj laidoj, kartu su Arūnu Valinsku mes esam ko-vedėjai ir partneriai, tai čia iš viso yra turbūt fenomenas. Ir, na, tikrai, to aš negalėjau tikėtis, kad aš norėjau būti juo, bet kad kartu su juo mes galėsim vesti tikrai populiarią, tikrai žiūrimą laidą. O čia man buvo vienas iš didžiausių turbūt mano televizinių svajonių išsipildymų. Virš manęs ilgus metus kabojo tėčio šešėlis. Tai yra, kad, na, paviduoliai, sakykim taip, visą laiką žinojo, kad tėtis mane įtaisė į televiziją ir visi mano darbai yra tik tai tėčio dėka, nors, tarkim, jis buvo įdomus sutapimas, kad faktiškai aš pradėjau dirbti televizijoje ir jisai nuo kitų metų, na, ištiko ten, tarkim, lyga ir jisai faktiškai pasitraukė iš visuomeninio gyvenimo. O šiaip, bet kuriuo atveju, galų galia ir ta pati pavardė, ilgas laikus tikrai buvo asocijuojama tik tai su vyresniuoju Laimonu Tapinu. Na, dabar kartos jau patruputį keičiasi. Na, tai yra logiškas sprendimas. Tai aš tą puikiai suprantu, žinai, tas žaidimo taisyklės ir, na, tu jų negali keisti. Jos yra visur, manau. Tėtis mane tikrai ir mokė, ir patarinėjo, nors mes esam visiškai skirtingų kartų žmonės ir mūsų suvokimas apie žurnalistiką yra iš esmės kitoks. Ir mes ginčijomės su jo ir ginčydomės su jo iki nukritimo. Tai, kai jis įsivaizduodavo ir tai, ką jis matė, ir aš net nebejoju, kad tai buvo teisinga 95 metais, aš kategoriškai sakau, kad 2015, kai mes turim socialinius tinklus, mes turim naująją mediją, mes turim absoliučiai visai kitokį galbūt suvokimą apie medijos vartojimą kaip tokios. Galų gale visuomenės išdrasėjimas atsiranda. Ta prasme, politikų mes jau nebebijom. 95 metais buvo didelė politiko baimė. Politikas buvo ohoho. Politikas buvo didžiulis žmogus. Jisai įeidavo į kambarį ir ten visi išsigąsdavo. Dabar jau to nebėra. Aš tikiuosi nebėra. Bent jau su kuo man tenka susidurti. Aišku, mažesnėse miesteliuose dėja tas dar yra, kur meras yra ir karalius, ir dievas, ir jeigu tu, pavyzdžiui, garsiai kritikuoji, man yra tikrai taip buvę, pavyzdžiui, prieš kelias savaitės, aš vienam Lietuvos miestelėje mes labai taip, na, aršiai diskutavom ir aš labai kritikavau merą dėl jo į tokių, sakykim, švelniai korupcinių pomėgių, tai salė buvo pakraupus ir iš tikrųjų sakė, nu, tikrai apskūsmus ir bus čia mums bėdos dabar, kad mes jūs pasikvietėm. Tai aš sakau, ponai, kur mes gyvenam? Ar mes gyvenam laisvoj Lietuvoje, ar mes gyvenam 200 km į rytus, kur tu negali apie Aleksandrą Sergejevičių pasakyti nei vieno blogo žodžio. Tai va šita dėja dar yra. Nors va, ta naujoji žiniasklaida, ta elektroninė žiniasklaida, kurie, kai faktiškai kiekvienas iš mūsų gali tapti žiniasklaida, nereikia mums su jumis būti profesionaliais žurnalistais, bet koks va, žiūrovas dabar gali tapti žiniasklaida, susikūrė savo Facebook'o profilį, pradėjęs rašyti apie savo gyvenimą, apie savo, nežinau, namo gyvenimą ar apie savo miestelio gyvenimą. Tai tas iš esmės keičia žaidimo taisyklės. Ir man dar keista, kad mes vis dar 2016 metais dar turim tos baimės ir tai yra vienas turbūt didžiausių mūsų priešų. Ir jaunoji kartoja tą baimę yra. Ir pas mokinius yra, aš jaučiu tą baimę. Jos neturėtų būti, jie turėtų ją išsirauti savo kaip dantį šitą sugedusį. Nors atrodytų, jog Andrius Tapinas rado savo vietą pasaulyje, yra žinomas sėkmingų ilgus metus gyvuojančių projektų kūrėjas, tiešia būsena žurnalistas neapsistoja. Turėti siekių, net ir pasiekus savo svajonę, žurnalistas rekomenduoja ir kitiems. Svajonę pasieki, tai tu, kas tai yra? Tai reiškia, kad tu turi arba įeini tokią pilkąją zoną, kai tada pasidaro rutina. Nes, na, bet kuris paukščių pienas, kai tu jį valgai kiekvieną dieną, jis tampa toks, jau persivalgiu, nebenoriu, duokit man sūrę. Arba tu turi susiformuoti kažkokią naują svajonę, kažkokią naują ambiciją. Tam tikra prasme, labai objektyviai žiūrėdamas į savo vietą žiniasklaidą, aš suprantu, kad aš esu beveik viską pasiekęs, ką galima pasiekti Lietuvos žiniasklaidą. Aš ten manęs nedomina ten generalinių direktorių postą, aš kalbu apie kūrybinį darbą. Tai toliau tu jau bandai išsilaikyti tik tai šitam lygmenyje. Bet man yra visą laiką įdomu kiti iššūkiai. Tai yra šalia to, ką tu dar gali kažką naujo išbandyti. Taip atsirado knygų rašymas, taip atsiranda galbūt apžvalgų rašymas naujoje žiniasklaidoje arba naujose žiniasklaidos projektai.
kažkas dar tikrai atsiras, ne, net nebejoju. Tai svarbiausia yra nesustoti vietoje, nes na, net ir atsidūrę savo svajonės viduryje, tu labai greitai jos atsikasi, jeigu tik tai čia sustosi. Tai atrodo tiek daug veiklos ir vis dar kažko siekia? Absoliučiai taip, aš turiu ambicijų 15-20 metų į priekį. Vienas yra ilgalaikės, kitas yra trumpalaikės metų ar pusės metų. Kai kurios yra tikrai susijusios su visuomeniniais mano tikslais, tarkim, ar ten švietimas, ar jaunimo švietimas, ar dar kitais dalykais. Be ambicijos gyventi yra neįmanoma ir aš tą bandau parodyti savo pavyzdžiu, kad jeigu tu nedegi noriu kažką daryti, noriu kažką siekti ir po to pasiekti ir sakyti, pasiekiau, labai gerai, aš šaunuolis, pasiplekšnuoju savo per petį, 5 minutės pasilsi, šlovės spinduliuose ir tada, okay, gerai, kur kita viršūnė. Na, čia tas, turbūt tas pats yra su alpinistais. Jiems yra baisiausia įveikti Everestą. O kas po to? Bet jie susigalvoja savo vis tiek po to visokiausių kitokių iššūkių. Nors kai kurie žurnalistikos lyderiai teigia, jog žurnalisto profesija ateityje išnyks, tai tebėra dalies jaunimo svajonė. Daugelį metų žiniasklaidoje dirbantis Andrius Tapinas apie žurnalistikos perspektyvą turi kiek optimistiškesnį požiūrį. Ir teigia, jog pokyčiai yra neišvengiami kone visose srityse. Telieka prisitaikyti. Rimvydas Valatka yra Lietuvos žurnalistikos Leonardas Koenas. Tai yra toksai solidaus amžiaus, bardas, kuris dainuoja gergžinčių balsų, liūdnas balades apie tamsą ir apie vakarą. Ir jis, iš tikrųjų, mes kai su juo diskutuojame apie politiką, pavyzdžiui, jis visą laiką yra labiau tame pesimistiniame fronte. Aš labai tiksliai, aišku, argumentuoja šitas dalykus. Aš visuomet esu labiau optimistas. Aš nemanau, kad šita profesija tikrai išnyks. Mes turime atskirti pilietinę žurnalistiką nuo piliečių žurnalistikos. Piliečių žurnalistika tai yra, va, tai per 5 minutes. Jeigu taip žiūrėt pesimistiškai, piliečių žurnalistika per 5 minutes yra nuo linčio teismo. Tai yra, mes galim įsibėgėję, nulinčiuoti, išvaliuoti pukose ir toliau jau faktai, kam jie reikalingi tie faktai. Svarbu, kad yra nuomonė ir svarbu, kad yra emocija. Na, kaltas, vagys, linčiuojam. Tikroji žurnalistika tikrai išliks. Kaip yra staliai mėgėjai ir tikrai išliks staliai profesionalai, bet kad jie turės keistis ir aš suprantu, kad žurnalistikos mokykanams tikrai yra labai sunku keistis ir aš labai suprantu, kad žurnalistika dėstantiems mokykanams yra labai sunku keistis ir dėstyti moderniai. Man buvo labai keista, kai teko bendrauti su vienu dėstytoju žurnalistikos institute ir jisai man tikrai nuoširdžiai prieš dvejus metus, jisai man tvirtino, kad nėra prasmės dėstyti socialinės žiniasklaidos universitete, nes, na, tai nėra žurnalistika. Aš galvoju, apsidarykit, mielas bičiuliai, apsidarykit aplinkui. Twitteris yra išsprogdinęs pasaulio žiniasklaidą, iš principo. Twitteris yra tapęs masyviausia. Facebookas yra didžiausia žiniasklaidos priemonė, nors ten nesugeneruoja nei vieno gramo turinio. Tai mes turim pasikeitimą. Nepaslaptis, jog žurnalistai, aiškiai visuomeniai išdėstantis politikų ar kitų lyderių klaidas ir veiksmus, taip pat yra kritikuojami. Ar netiesiogiai tampa tų lyderių priešais? Andrius Tapinas tikina, jog kritikuoti reikia, o tai, kas neteisinga, tiesiog atremti ir ilgainiui tai taps tarsi imunitetu. Kad aš tikrųjų gyvenu labai gerai Lietuvoje, net per gerai. Ir priežastis to netai yra nematerialiniai dalykai, ne tik materialiniai dalykai, ar ne ten galimybės keliauti ar dar kažką. Pagrindinis dalykas, kad tu esi laisvas šitoje valstybėje kalbėti, ką tu nori, daryti, ką tu nori. Ir tol, kol tu esi laisvas nuo savo baimių, niekas kitas tos tavo laisvės negali suvaržyti. Ir aš tikrai neturiu absoliučiai jokios baimės, kad man kažkas gali kažką suvaržyti. Ir čia yra turbūt didžiausia dovana, kurią Lietuva gali duoti savo piliečiams. Ir mes tos dovanos dažnai net ir neįvertinam, kokio dydžio tai yra dovana. O visa kita tai yra pašaliniai efektai, žinot, ar ten tie užsakomieji komentarai, nuskriaustos partijos, kuri ten plūsta, ar dar kažkas, aš esu turiu išsiugdęs visišką imunitetą ir nejaučiu absoliučiai jokio diskomforto dėl to, kad netgi tam tikrą smagumą, kad jeigu tu užmini tikrai ant skaudžiai ant kojos, vadinasi, tu darai kažką gerai. Andrius Tapinas teigė, jog kažko siekiant bet kokioje srityje klaidų neišvengsime. Tai yra mokymosi dalis, o mokytis reikia visą gyvenimą. Klaidas būtina daryti. Jeigu tu nedarai, eini per gyvenimą ir nedarai klaidų, kažkas yra ir stipriai negerai su tavim. Tu kažką stipriai netaip darai. Receptų nėra kaip po tokių. Yra labai paprasti dalykai. Nebijot daryti. Daryt greitai, daryt drąsiai ir visuomet stengtis žinot, ką tu nori pasiekti rytoj ir svarbiausia, ką tu nori pasiekti poryt, kai tu pasieksi rytoj. Ir kitas dalykas, kad mokytis.
Čia, žinot, Leninas buvo teisus, kaip be būtų jokinga, kad aš visada mokosi. Aš niekada nenustoju mokytis. Aš dabar grįšiu iš Panevėžio į Vilnių. Aš žinau, kad aš 1,5 valandos praleisiu mokydamasis, aš turiu pasisiuntęs kelias į savo telefoną pamokas, kurios man reikia pasistudijuoti, truputėlį pasigilinti savo žinias, kas man tose sferose, kur man yra įdomu. Ir man tai yra smagu, nes aš žinau, kad aš tai yra investicija į save. Kiekviena valanda, kurią aš praleidžiu mokydamasis, man atneš gerus dividendus. Ar tai tiesioginius, ar tai tiesiog moralinius. Nepaisant to, jog Andrius Tapinas niekada nėra dirbęs fiksuotų laikų, pavyzdžiui, nuo 8 ryto iki 5 vakaro kaip daugelis, jis turi daugybę aktyvios veiklos, kuri dažniausiai užima net ne 8 darbo valandas. Tad kas geriau atskleistų, kaip viską suspėti? Aš dažnai gaunu šitą klausimą, kaip viską suspėti, nes iš tiesų dabar turiu jau 4 laidas, knygas, bet kai kas, aišku, yra sulėtėję. Trečioji knyga labai lėta juda į priekį, nežmoniškai lėta juda į priekį, bet aš turiu, aišku, pasiaiškinimą, nes vis tiek, kas mano įsipareigojimas aplankyti 100 mokyklų per vienerius metus, jisai, na, tikrai suvalgo nemažai laiko. Suspėti viską labai paprasta, yra krūvas laiką planuojančių įrankių, tie patys internete, apsai tavo telefone, naudokis, sutaupysi laiko. Mažiau dvejok, mažiau galvo, ką žmonės pasakys apie tai, ką tu darysi, sutaupysi laiko. Nesistenk visko padaryti 100%, nes, na, perfekcionizmas yra tik tai kinuose ir literatūriniuose romanuose. Jeigu tu gali padaryti vieną darbą 100% arba du darbus padaryti per tą patį laiką 80%, paskaičiuok, kuris variantas tau yra priimtinesnis. Man visą laiką yra priimtinesnis antrasis. Ir nesigailėk to, ką padarei, nes tu tikrai darysi klaidų. Jeigu tu sustosi padaręs klaidą, tai yra didžiausia klaida. Padarei klaidą, sustojai, susivokiai, išsitaisėjai, ačiū, eini toliau. Ačiū, kad buvote kartu, o jei nespėjote pamatyti visos laidos su Andriumi Tapinu, ją galite rasti www.gntv.lt. Iki!